Bet kurios organizacijos, ar tai verslo, ar nepelno siekiančios organizacijos veikla, susideda iš įvairiausių srautų. Tai vertės kūrimo srautas, informacijos srautas, sprendimų, pinigų srautas, naujų idėjų ir patobulinimų srautai. Tiek verslo, tiek ir viešojo sektoriaus organizacijų efektyvumas priklauso nuo sėkmingo šių srautų valdymo. Tačiau srautų valdymas vis dar susiduria su daug iššūkių dėl organizacijoms būdingo inertiškumo ir lokalaus padalinių požiūrio. Kviečiame dalyvauti Srauto dienoje, kurią organizuoja Srauto akademija kartu su TOC sprendimais. Renginys įvyks rugsėjo 19 dieną. Daugiau informacijos skaitykite www.srautodiena.lt. Sveiki, jūs klausotės podcasto Nuo amato prie verslo, kuriame tikima, kad verslas turi būti pajamų, pasiekimų ir pasitenkinimo šaltinis, o ne tik kelti stresą ir deginti laiką. Sveiki, ir vėl jūsų ausinėse aš, šios laidos autorius ir vedėjas, verslo konsultantas, treneris ir efektyvumo fanatas Nerijus Jasinavičius. Jūs klausotės 78-ojo tinklalaidės epizodo. Ir šiandien kalbėsiu apie įmonės srautus ir tų srautų valdymą bei spartinimą. Bet pradžioje pasižiūrėkime, iš kur atsirado organizacijų valdymo principai ir metodikos. Tikriausiai niekas nenustebs sužinojęs, kad lyderystės pagrindinės metodikos ir visos lyderystės tobulėjimo ištakos ateina iš karybos. Taip, kai reikdavo užkariauti naujas teritorijas arba apsiginti, tai reikėdavo suburti žmonės, pasiekti tam tikrus tikslus ir juos įkvėpti, aukoti netgi savo gyvybės, kad pasiekti vienokius ar kitokius rezultatus. Taigi, lyderystė ateina iš karybos, tačiau organizacijų valdymas, apskritai bet koks valdymas ar administravimas ateina iš užkariautų teritorijų valdymo. Kai kariškiai su savo lyderystėm užkariaudavo tam tikras teritorijas, didelės teritorijas, prisiminkime Aleksandrą Makedonietį, kuris užkariavo pusę Azijos ir beveik visą Europą, ar tą pačią Romos imperiją, ar senovės Graikiją, ar Egiptą, kai būdavo užkariautos didelės teritorijos, jas reikėdavo kažkaip valdyti. O kas tai yra valdymas? Valdymas tai yra tam tikrų tikslų pasiekimas ir sprendimų priėmimas, visų resursų pajungimas tam, kad būtų pasiekti tikslai. Taigi tam, kad vykdyti valdymą, pirmiausiai reikia įsivertinti esamą situaciją, surinkti visą informaciją, atlikti tą apdorojimą tos informacijos, įsivertinti situaciją, priimti sprendimus ir juos įgyvendinti. Viskas gerai, kai tie dalykai ir ta situacija jums vyksta po nosim, bet jeigu tam tikri dalykai vyksta nutolę, reiškia, tą informaciją mums kažkas turi pristatyti. Ir dabar įsivaizduokite antiką, daug metų prieš Kristų, kokiu greičiu keliaudavo informacija tarp nutolusių vienetų, tos imperijos vienetų. Maksimum greitis galėjo būti taip, greitai informacija keliavo, kaip galėjo bėgti žirgas. Dėl to tiek informacijos gavimas į centrą kažkokį, tiek sprendimų pristatymas atgal į esamas vietas, kur vyksta tas kažkoks dalykas, kurį reikia pakoreguoti, vykdavo labai lėtai. Dėl to nebuvo kitos išeities, negu pradėti valdyti lokaliai. Be to, tais laikais, reikia pripažinti, kad tais laikais daugelis tų užkariautų teritorijų buvo labai savarankiškos, vyravo natūrinis ūkis.
Dėl to buvo labai įprasta tiesiog didelę imperiją, didelę organizaciją, tą imperiją suskaldyti į smulkesnius padalinius ir juos valdyti taip, tarsi jie būtų visiškai nepriklausomi padaliniai, nes jie ir buvo nepriklausomi padaliniai. Imperija galėjo būti suskaldyta į kažkokias teritorijas, grafystės, kurios suskaldomos į dar smulkesnius vienetus, taip iki atskiro kaimo. Ir tas atskiras kaimas buvo visiškai savistovis, jisai veikė natūriniu ūkiu, vyko labai nedaug mainų, taip kažkokia prekyba vyko, bet jinai buvo labai nedidelė. Ir maksimum, ką tas kaimas turėdavo daryti, tai mokėti duoklę laiks nuo laiko į centrą ir kai kyla karas, siųsti dalį savo vyrų į kariuomenę ar atiduoti tam tikrus rekrutus. Tačiau visas valdymas buvo taip, kad mes imam didelę organizaciją, didelę teritoriją, didelę imperiją, skaldom į subsistemas, į mažus padalinius ir juos valdome taip, tarsi jie būtų visiškai nepriklausomi. Tai yra vietinis tos padalinio ar to kaimo vadukas pats galėjo priminėti visokius sprendimus, neatsižvelgdamas į toj, kas vyksta, sakykime, gretimam kaime. Ir prielaida buvo tokia, kad jeigu kiekvienas kaimas suveiks labai gerai, kai mes pasieksime tą labai gerą lokalų optimumą arba maksimizuosime kiekvieno kaimo rezultatą, tai ir mūsų imperija klestės. Ir toks užkariautų teritorijų valdymas, kai siekiama kiekvieno atskiro padalinio arba kiekvieno atskiro elemento maksimalaus rezultato ir tapo organizacijų valdymo modeliu. Beje, labai panašių modelių buvo valdoma ir pirmoji atsiradusi, galima sakyti, viena seniausių organizacijų, išlikusių iki šių laikų, tai yra Romos katalikų bažnyčia, kuri kaip didelė organizacija buvo skaldoma ten į įvairiausias tas viskupijas skaldomos į klebonijas ir kiekvienas klebonas valdydavo ar tvarkydavosi savo teritorijai taip, kaip jam gaudavosi, tik jis turėdavo dalinti surinktą ten tą dešimtinę, atiduoti tam tikrą duoklę į, taip sakant, į centrą, bet iš esmės atskiro padalinio, atskiros klebonijos veikla nelabai smarkiai įtakodavo kitų klebonijų veiklos. Ir vėliau toks valdymo modelis tapo ir verslo organizacijų valdymo modeliu, jau nekalbant apie viešojo sektoriaus organizacijas. Ir aišku, kad geriau valdyti organizacijas atsirado daug įvairiausių metodų, principų, taisyklių, modelių, rodiklių ir taip toliau, kurie buvo orientuoti, kaip geriau įsivertinti, ar lokalus padalinys dirba gerai. Ir turim suprast, kad tas informacijos keliavimo greičio apribojimas, informacijos ir priimtų sprendimų, reiškia keliavimo greičio apribojimas, jisai išliko labai ilgai, net iki 20 amžiaus pabaigos. Dėl to didžioji dalis valdymo mokslo, organizacijų valdymo mokslo buvo paremta tuo, kad kaip maksimizuoti tą lokalų efektyvumą. Žmonės apsigynė disertacijas, gavo profesorių laipsnius, buvo parašyta 100, jeigu ne 1000 vadovėlių. Tie principai buvo įdiegti ir iki šiol naudojami organizacijose. Iki šiol 5% universitetų ir įvairių vadybos mokyklų ir kursų moko apie šitos lokalius principus, apie tai, kad kiekvienas padalinys turi pasiekti maksimalų efektyvumą ir panašiai. Net jeigu pasižiūrėtumėm, tokie dalykai kaip apskaita, kaštų apskaita arba tarptautiniai apskaitos standartai yra paremti tais pačiais principais. Dėl to tas lokalus efektyvumas ir ta atskirų padalinių valdymas tapo
tiesiog net nepastebima vadybinės kultūros dalimi. Mes net nesusimastom, kodėl taip vyksta, kodėl taip valdoma, nes taip buvo valdoma netgi šimtmečiais. Ir aišku, nieko keisto, kad daugelis vadovų tą verslo valdymą ar ir organizacijų valdymą mato kaip atskirų problemų, atskirų padalinių ir atskirų užduočių valdymą ir darimą. Ir vadovai stengiasi spręsti tas lokalias problemas ir tos lokalios problemos nesibaigia, o pasiekti rezultatai nedžiugina. Ir svarbiausiai, ką turim suprasti, kad nesvarbu, kad pagrindinės priežastys, dėl ko susiformavo toks lokalaus efektyvumo principai ir metodai, tai yra, ta esminė priežastis buvo tai, kad informacija ir sprendimai keliavo labai lėtai. Tačiau su dabartiniam telekomunikaciniam ir IT technologijom informacijos ir sprendimų srautai vyksta labai greitai, akimirksniu. Tačiau esminės taisyklės išliko. Nes inercija yra labai didelė. Ir ta žmogiška inercija, mes tiesiog esame taip įpratę. Kažkada klausiausi, YouTube irgi jūs galite rasti Steve'o Jobso interviu, kur jisai pasakoja, kad naujos technologijos, atsiradusios technologijos nebūtinai reiškia, kad iš karto pasikeis žmonių elgsena. Vienas iš pavyzdžių, kurį jisai pateikė, kad kai atsirado televizija, tai buvo daug tobulesnė technologija palyginus su radiju, bet kai atsirado televizija, pačios pirmosios laidos, net kelis ar keliolika metų, tai buvo tos pačios kalbančios galvos prie mikrofono, tik dabar tas galvas jau transliuodavo ir rodydavo. Tačiau esminio judesio pirmose televizijos laidose nebūdavo, kad ten koks filmas būtų ar spektaklis ar panašiai. Kodėl? Nes iki tol žmonės buvo įpratę, kad radio laidoj sėdi pranešėjas prie mikrofono ir jisai šneka. Tai kai atsirado nauja technologija, kuri įgalino jau rodyti ne tik tai garsą, transliuoti ne tik tai garsą, bet ir vaizdą, ir mes galėjom jau rodyti kitokius, ne tik tai sėdinčio žmogaus vaizdus, tačiau ta organizacinė inercija buvo pakankamai stipri, kad ir tai užtruko, kol per televiziją pradėjo rodyti ne tik tai kalbančias galvas. O dabar įsivaizduokite, kai mes kalbame apie organizacijų valdymą ir tam tikras taisyklės, kurios susiformavo net ne per šimtmečius, o per tūkstantmečius. Ar todėl tas taisyklės pakeisti yra labai sunku, nes tiesiog net nesusimastome, kad jos gali būti neteisingos. Bet kuri organizacija tai neatsitiktinių padalinių ir problemų renginys. Iš tikrųjų, organizacijos susideda iš įvairiausių srautų. Ir tik sėkmingas tų srautų valdymas užtikrins verslo sėkmę. Beje, kai kalbama organizacijas, ypač verslo organizacijose apie srautus, tai daugelis galvoja, organizacijos, ypač verslo organizacijose, srautas tai yra tik pinigų srautas. Tačiau iš tikrųjų verslo organizacijose ir ne tik verslo organizacijose yra daug daugiau srautų, ne tik pinigų srautas. Tai gali būti ir pardavimo galimybių srautas tam pardavimo procese, tai gali būti užsakymų srautas, gali būti gamybos srautas, tiekimo ar žaliavų srautas, tas vadinamas vertės srautas. Taip pat tai gali būti įvairiausių idėjų ir patobulinimo iniciatyvų srautas. Ir jeigu tai pasižiūrėt apskritai, esminiai srautai gali būti suskirstyti dvi dalis arba du tipus. Tai yra tai, kas susijęs su esamu vertės kūrimo srautu. Tai yra taip, kaip mes uždirbam pinigus dabar, kaip kūriam produktus ar gaminam paslaugas. Bet yra kitas nemažas srautas, tai yra veiklos gerinimo ateityje, tai yra kaip mes kalbam apie tai, kaip mūsų organizacija atrodys ateityje, tų naujų idėjų srautas, kuris irgi yra labai reikšmingas, nes pasaulis keičiasi ir mes turime taikytis. Beje, jeigu pasižiūrėt šiuolaikinės
organizacijų tobulinimo metodikas, tą pačią Lean metodiką ar vadinamą Toyotos gamybos sistemos metodiką, tai ten irgi kalbama apie srauto spartinimą. Nepaisant daugelio įsitikinimų, kad Lean ar Toyotos metodika yra apie kaštų mažinimą, tačiau iš tikrųjų Lean metodika buvo ir yra apie srauto spartinimą. Nes jeigu pasimti šitos metodikos, Toyotos gamybos sistemos metodikos kūrėjo Taiichi Ohno knygą, kuri taip ir vadinasi Toyotos gamybos sistema, ir toj knygoje pirmam puslapyje yra knygos leidėjo interviu su Taiichi Ohno, metodikos pagrindiniu ideologu, kur jisai leidėjas užduoda jam klausimą, kuo Toyota užsiema dabar. Ir Taiichi Ohno sako, mes dabar analizuojame laiko intervalą nuo to momento, kai iš kliento gauname užsakymą, iki momento, kai jis atsiskaito su mumis už gautą produkciją. Ir šį laiko intervalą mes trumpiname, šalindami pridėtinės vertės nekuriančias veiklas. Būtent, kreipkite dėmesį, kad ne kaštų mažinimas, ne veiklų mažinimas yra pagrindinis tikslas, o sutrumpinti laiko intervalą, tai yra spartinti srautą. Beje, esminis ir Henry Fordo išradimas, konvejeris, tiksliau sakant, išradimas galbūt buvo ne Henry Fordo, bet jis pirmas pritaikė, esminė vertė konvejerio buvo tai, kad jisai užtikrino labai greitą srautą, gamybos srautą, masinės gamybos srautą. Beje, apribojimų teorijos kūrėjas Eliyahu Goldratas visada kartodavo ir savo žymiam straipsnėje, kuris vadinasi Stovint ant milžino pečių, kuris aptarė ir Fordo gamybos sistemą, ir Toyotos gamybos sistemą, jisai ten yra pasakęs, kad srauto gerinimas yra pagrindinis kiekvienos operacinės veiklos tikslas. Reiškia, jeigu mes norime tobulinti savo organizaciją, mes pirmiausiai turime identifikuoti srautus ir pasižiūrėti, kurie svarbiausi srautai, kurioje vietoje stringa. Kalbant apie srauto tobulinimą, mes turim suprast, kad jau kaip ir sutarėm, kad srauto arba proceso trukmės gerinimas, tai proceso trukmės trumpinimas yra pagrindinis vadovų uždavinys. Šio tikslo siekimas turėtų būti paverstas praktiniu mechanizmu, kurio būtų vadovaujamasi valdant organizacijos veiklą ir, kas svarbiausia, užkertant kelią sistemos per dideliu užkrovimu. Nes jeigu mes sistemą perkrausim, tai yra užkrausim per daug, susidarys kamščiai. Žiūrėkit, su srautu visi jūs susidarėt, kai važiuojat kur nors, ypač jeigu važiuojam ryte į darbą ar vakare iš darbo, dėl ko susidaro kamščiai? Nes sistemoje atsiranda per daug darbo. Dėl to mes turime užtikrinti, kad turime mechanizmą, kuris padeda išlaikyti ritmingą sistemos darbą, tai yra užtikrinti sklandų srautą ir jį valdo. Taip pat, vengiant srauto užstrigimo, mes turime atsisakyti lokalaus efektyvumo rodiklių. Ogi, aš jau ne kartą tą pavyzdį esu minėjęs įvairiuose savo webinaruose, paskaitose, pasižiūrėkit, kai kalbam apie Formulę 1. Tie mechanikai, kurie dirba pit stopė, jeigu pasižiūrėt plačiaja prasme, jie yra labai neefektyvūs, nes per visas lenktynės jie dirba 10 sekundžių. Nes galėtumėm sakyti, jie neefektyvūs, optimizuoti ar panašiai. Tačiau mes suprantam, kad srautas, tai yra kuo greičiau važiuojantis Formulės 1 automobilis yra svarbiausia. Ir mes stengiamės ir visus subordinuojam tam srautui. Dėl to lokalaus efektyvumo rodikliai turi būti panaikinti. Taip, lokalaus efektyvumo rodikliai buvo labai geri. Jie buvo daug geriau negu jokių rodiklių neturėt tada, kai mes neturėjom visos reikiamos informacijos apie tai, kas vyksta sraute. Tačiau dabar šiuolaikinės sistemos mums leidžia tą matyti ir priimti gerus sprendimus. Dėl to mums jau nereikia atskiro kiekvieno darbo centro maksimaliai efektyviai išnaudoti.
Na ir ketvirtas labai svarbus elementas, tai mes turime turėti fokusavimuose procesą, kuris leidžia subalansuoti srautą, ne pajėgumus, o srautą, kuris leidžia mums pamatyti, kurioje vietoje srautas stringa, kad jį kuo greičiau užsivalyti. Taigi, organizacijos tai yra srautų rinkinys. Ir jeigu jūs norit patobulinti savo organizaciją, vienas pirmų dalykų, nustokite ją matyti kaip atskirų lokalių sistemėlių rinkinį. Jūs turite tą matyti, tai yra kaip srautų rinkinį. Ir srautai dažniausiai teka per daugiau negu vieną atskirą padalinį. Ir jūs turite užtikrinti, ne kad atskiras padalinys sudirbtų efektyviai, bet užtikrinti, kad srautas vyktų efektyviai. Bet tobulint srautą, apskritai pradėti žiūrėti į organizaciją kaip srautų rinkinį, o ne atskirų elementų rinkinį, nėra labai paprasta. Ir tikrai tenka susidurti su daug įvairiausių iššūkių ir įvairiausių inercijų. Todėl mes su kolegomis pasikalbėję nusprendėm suorganizuoti srauto dieną, tai yra renginį, kuriame įvairiausių metodikų ekspertai, įvairūs praktikai dalinsis savo patirtimi, kaip tobulinti organizacijų srautus. Ten kalbėsim ir išgirsite apie ir lean metodiką, ir apribojimų teoriją, ir agilą, ir taip pat kaip išnaudoti lyderystės, karinės lyderystės patirtis, sinchronizuojant atskirų padalinių veiklą, ne maksimizuojant atskiro padalinio efektyvumą, o kaip užtikrinti, kad jie maksimizuoja ir subordinuoja srauto spartinimui. Dėl to nedelskite ir registruokitės internete www.srautodiena.lt. Taip pat noriu pasakyti, kad užsiregistravusiem iki Liepos 28 dienos bus pritaikyta speciali išankstinės registracijos kaina. Taip kad nedelskite. O savo organizacijose pradėkit žiūrėti, kaip atrodo jūsų srautai, kur jie stringa, kaip jie veikia, ar jūs gaunat operatyvę informaciją ne apie lokalius efektyvumus, o apie tai, kur užstrigo srautas, kur užstrigo vertės srautas, kur užstrigo pardavimų proceso srautas, kur užstrigo pinigų srautas. Ir sutelkite savo kaip vadovo dėmesį į tų srautų spartinimą. Tai šiandien tiek ir susigirdėsime kitose tinklalaidės epizoduose. Dėkoju, kad klausėtės. Ir nepamirškite užsiprenumeruoti šį podcastą, kad visuomet gautumėte informaciją apie naujausias laidas. Taip pat būsiu labai dėkingas, jei įvertinsite šį podcastą palikdami atsiliepimą savo įprastoje podcastų platformoje. O jei pažįstate kažką, kam jūsų nuomonė šis podcastas būtų naudingas, būtinai pasidalinkite. Iki!